Pagarba ir padėka bei linkėjimai visiems geros valios žmonėms. Sveiki prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos. Arčiau krepšio Marčiulionis ir pakopintas kamuolys. Ūgis daug didesnis ir jo indėlis į komandos puolimą susitikimo pradžioje, bet Paulius Danisevičius nusprendžia tik tai 4 taškų, čia gražus perdavimas ir Giedrius Staniulis. Kaip maksimalų aikštės išplėtimą šiuo metu savo varžovams pasiūlyti gali Vilniečiai. Čia gražus Marinėlį Gaudelokas. Kelios sekundės, žingsnelis į šoną ir 3 taškai Andrew Gaudelokas. Meistriškumo tikrai Gaudeloko metimas ir kitas 77-asis numeris Tadas Rinkūnas iki galo 3 taškai. Bičkauskis Gaudelokui gražus derinys, gražiai išvestas metimui kaip šis komentatorius. Mažiau negu 100 sekundžių Paulius Danisevičius iš toli netaiklus metimas. Kiek šansų varžovam. Vytenis Čižauskas ir vėl, kaip praeitose rungtynėse, taip ir šiame susitikime bandau užbaigti. Šiuo atveju Jonas Kicingas klysta, bandydamas atlikti perdavimą. O čia į priekį Danisevičius Paulo Marinėlį. Šiandieną tam yra tikrai geros sąlygos. Tiesa, jeigu Adas Šimonis ir toliau taip atakuos. Visgi galiausiai iš vidaus į lauką atmestas kamuolys, Gaudelokas kaip vienu judesiu terenoje susirinkęs ir gali juos užvesti daug labiau. Bičkauskis, graži verpstė, Dovis Bičkauskis. Atstumą link krepšio Marčiulionis, bet galiausiai varžovai priverčia priimti kitą sprendimą. Ir tas ir 2 kamuolys po varžovų krepšių. Echodas 2+1 per Tadą Rinkūną. Rinkūnui pirmoji asmeninė. Čia dar vienas perdavimas, Martynas Echodas. Vytenio Čižausko metimo antrojo kelinuko pabaigoje. Adomavičius dar kartą iš toli, dar kartą. Gaudelokas. Pagavimas, metimas ir taškų nėra. Pagavimas, metimas ir vėl taškų nėra. Pagavimas, metimas, tinklelio dugnas. Andrew Gaudelokas. Jeigu ne... Ketvirtfinalyje ir žengia į finalo ketvirtą, tačiau... čia Arnas Adomavičius. Arnas Adomavičius, galiausiai ir Tadas Rinkūnas pripažįsta varžovų pergalę. Vilniaus rytas įveikė Alytaus Dzūkiją, jiems nieko nereiškusiose rungtynėse, jie šiame sakinyje yra vilniečiai. Alytaus Dzūkija